Gydytojas, diplomatas, politinis ir visuomenės veikėjas Antanas Vinkus, prisimindamas savo mokymosi ir karjeros kelią, didžiausią pagarbą ir padėką išreiškė tėvams, mokytojams ir kunigams. Besimokydamas Kretingos vidurinėje mokykloje, jaunuolis svajojo tapti kunigu, tačiau baigęs Kauno medicinos institutą, savo gailestingumą ir norą padėti kitiems, nukreipė į gydytojo profesiją, kuri, kaip atsako, yra pati artimiausia kunigystei, o parama artimui ir tikėjimas suteikia prasmę kiekvieno žmogaus gyvenimui. Ką duoda mokykla? Mokykla nuo pat pirminės klasės duoda suprast, kas yra tėvai, kaip reikia tėvų klausyti, kaip reikia mylėti juos, gerbti jų vargą ir triūsą, nes pats pradedi jausti, kas yra darbas nuo mokyklos suolo. Kartais tai mokiniui būna ir kančia, ir nuovargis, bet tą pareigą turi atlikti ir tos pareigos atlikimas tai yra indėlis į būsimąjį gyvenimo ruodą. Ir kaip šiandien atsimenu, šviesios atminties lietuvių kalbos mokytoja Macelį, kurį gerbėm, kurį dievinom, ir eilė kitų mokytojų, tik jų pavardžių neprisimenu. Ir šiandien man Kretingos Pranciškonų gimnazija yra labai brangi, važiuoju į jos šventes, kada pakviečiu, ir gerbiu ir agituoju visus mokinius. Vaikučiai, klausykite tėvelių, mylėkite tėvelius. Kol gyvas nors vienas tėvelis, mes laimingi esam. Mokėkime vieni kitiems atleisti, mokėkime pasitaisyti suklydus ir pasistengkime žinoti taip, kad meilė Dievui, meilė tėvynei, meilė gimtam kraštui ir įtemptas darbas tai pagrindiniai dalykai, kuriais mes gyvenime galėsime remtis. Ir institutą baigiau cum laude, būsiu nekuklus, su pagėrimu, nekom jaunuolis dar ruošiausiai būti kunigu. Bet dėja taip sutapo, kad man patiko daktarystė ir tas toks noras gailestingumo, padėti kenčiančiam, stengti sumažinti jo kančią ir dvasinę, ir fizinę, atrodo dubliavosi ir man prisiminė tuo pačiu kunigų žodžiai, kurie sakė, va tu norėjai būti dvasios kunigas, tu prabūsi kūno kunigas. Ir pradėjus praktinę veiklą, galbūt paskui ir į šokius nuėjau, gal pradėjau galvoti ir apie civilinį gyvenimą ir apie šeimos kūrimą ir taip aš nebetapau kunigų. Bet išlikau didelis bičiulis kunigų ir gerbėjas. Buvau ir esu nominuoju save tikinčiu. Nesu perdėtas fanatikas, bet tikėjimas, kaip monsinjoras Vasiliauskas mokė, gyvenimas be tikėjimo yra gyvenimas be prasmės. Pasak Antano Vinkaus, jo gyvenimo ir karjeros kelyje harmoningai persipina jaunystės siekis kunigauti su gydytojo ir diplomato darbu, kuriame svarbiausia – profesionalumas, atsakomybė, santarvė ir sąžiningas tarnavimas žmonėms. Labai svarbu yra profesionalumas. Ir profesionalumas tai yra ne tik žinios, patirtis, bet ir, aš kaip gydytojas sakau, sąžiningas tarnavimas gydytojo priedermei. Gydytojo darbas tai yra kaip kunigo malda mišiose Dievui. Tai yra vienintelis švento gyvenimo sakramentas. Kai manęs paklausė, kaip jūs diplomatas tapote, gydytojas tapo diplomatu, aš visada atsakydavau. Gydytojas nuo pirmo susitikimo su ligoniu turi būti diplomatas, kad ligonis jo patikėtų, ligonis atvertų, kas jo viduje yra. Atvertų pačias subtiliausias paslaptis ir jaustų, ir žinotų, kad tos paslaptis ir liksti gydytojo širdyje.
Dirbdamas Neringos ligoninės vyriausiojų gydytojų, vėliau Respublikinės Klaipėdos universitetinės ligoninės vyriausiojų gydytojų, Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministru, Santariškių klinikos generaliniu direktoriumi, Lietuvos Respublikos ambasadoriumi Estijoje, Latvijoje ir Rusijos federacijoje, Neringos savivaldybės meru ir šiuo metu Respublikos ministro pirmininko patarėjų sveikatai, Antanas Vinkus išliko šventai ištikima savo gyvenimo kredo – skubėti daryti gerus darbus, mokėti išklausyti žmogų ir jam nuoširdžiai padėti. Lotinai labai teisingai sako – vita nostra brevis est brevis finietur, venit mors velioci terepit nos atrons tarnemini parcetur. Gyvenimas yra trumpas, jis greit baigės. Gyvenimas yra trumpa akimirka erdvė ir laike. Todėl mokėkime skubėt daryt gerus darbus, kol Dievas neatėmė kokio biologinio varžto. Kiekvienas žmogus savyje turi tiek gėrio ir grožio, kiek jo yra viduje. Tad pirmiausia, bendraudami su žmogumi, stengiamės pajusti, kas jame gero. Kokia graži jo spalva, koks šiandien gražus jo rūbelis, koks jis tvarkingas. Nestenkimės pabrėžti kokį jo bruožą, kuris gal jums nepatinka. Padėkime paglostyti jo sielą pozityviai, matydamas, kas žmoguje šiandien yra gero. Gėri ir grožį sukuriam mes patys. Ir labai dažnai blogį etiketės klijuojam mes patys. Ir kuo kultūringesnė tauta, tuo į mažiau klijuoja saviem žmonėm etiketės. Ir pas mus kartais dažnai būna, jeigu užklijuojam etiketą, ta tarsi tam žmogui iki mirties. Bet kiekvienas žmogus turi teisę ir galimybę kreiptis į Dievą, į tikėjimo vienokį ar kitokį tikėjimo simbolį, kuris jums padeda, ir turi teisę pasitaisyti. Tad padėkime jam pasitaisyti, jeigu jis pasitaisė. Jis nenusidėjėlis. Tad visi mes turime gyvenime vieną kelią ir skubėkime eiti tuo keliu, kuris mus jungia, nes šioje žemėje kiekvieno mūsų keliai skirtingi. Šiam pasaulyje laimės ir kančios nepolygiai visiems. Šioje žemėje mes broliais esam tiek reikalingi, kiek reikalingi vieni kitiems. Tad dažniau ištieskime viens kitiem ranką, ir tada tvirtesni būsime mes, mūsų šeimos, mūsų darbe, būsim stipresni, mūsų krašte ir mūsų Lietuva tėvynė ne tik neišnyks, bet ir suklestės. Toks mūsų gyvenimo tikslas. Ačiū.